Visai buvo, ir skraidino, ir vežė, ir vagonais, ir kuom ten reikia. Tai gal galit pakomentuoti šiandieninę informaciją, kurią pristatė ministras Baikys? Nelabai galiu, nes nespėjau dar pažiūrėti, tik tai pradžią spėjau pažiūrėti, mačiau, kad pradėjo komentuoti ministras. Bet esmė taip pat sako, kad dingo beveik už milijoną apsaugos priemonių iš Kinijos, iš daugiau kaip 20 milijonų užsakymų. Nu, ir skaičiuoja, kad tai galėjo būti tuo teigimu apie 20 vagonų. Nu, nežinau, žinot, čia su tais vagonais, man atrodo, kad čia tokiam įspūdžio sustiprinimui, žiūrint, kas yra, kokia priemonė, jeigu tai yra asmens apsaugos priemonės, kurios yra labai lengvas, kaip kaukės, pavyzdžiui, arba respiratoriai, jos labai daug vietos užima, tai viską gali būti. Aš tikrai nežinau turinio, nežinau apie kokias konkrečiai priemonės ten kalbama, ko ir kas pasigeda. Pradžioj tik tai priminsiu, kad tikrai ta logistika buvo sudėtinga, atsimenat, buvo ir lėktuvais gabenama, buvo ir geležinkelių gabenama, daug prekių buvo saugoma Lietuvos pašto sandėliuose, iš pradžių net ne ekstremalių sveikatai situacijų centro sandėliuose. Ir tikrai nebuvo labai paprasta ten viską skaičiuoti, žiūrėti, tai aš tikrai negaliu kažkokiu labai detaliu pakomentuoti, nes nežinau, nei ko ten pasigedo, nei kokiam etape pasigedo. Nu, aš tai nepastebėjau, mes tik tai su kitom bėdom buvom susidūrę, prisimena turbūt tą istoriją su nekokybiškais respiratoriais, kurie buvo išaiškinti ten tyriant, kad netitinka reikalavimu. Taip, bet tada tiekėjas sutiko su ta pretenzija, pažadėjo atgabent tokį patį kiekį, kuris netitiko tinkamu, o tuos netinkamus palikti. Tai aš tik tai tokį prisimenu epizodą, o taip, kad būtų kažkokias tai problemas su atgabenimu. Nu, jų buvo net ir ne su Kinija, buvo, atsimenat, su dirbtinės plaučių ventiliacijos aparatais Turkijoje buvo užlaikyti, buvo tikrai bėdų, kol diplomatai išsiprašė, išsiaiškino. Tai visokių buvo istorijų, bet šita tai man yra naujiena, kad čia kažko labai trūksta. Pone Vyriga, paklausim dėl konservatorių to atliktos apklausos, gal girdėjot, kad šiaip apklausą, aišku, kurie rinkėjai labiausiai linkė skiepytis, ten dugne atsidūrė Lenkų rinkimų akcija, Darbo partija. Kaip vertinat, na čia gal turėtų politinę atsakomybę lyderiai prisimti tų partijų paprasčiausių rezultatų? Nu, vertinu kaip tokį, nežinau, eilinį PR-ą, aš manau, nežinau, ką jie čia nori tom pasakyti ar parodyti. Šiaip, kad politikai turėtų parodyti pavyzdį, aš ir anksčiau sakiau, neatsitiktinai raginom tikrai ir Seimo narius pasiskiepyti Seime, parodyti pavyzdį, nes aišku, kad elektoratas kiekvienos politinės jėgos yra skirtingas ir skirtingus žmonės matyti identifikuoja kaip nuomonės lyderius. O kur kokių žmonių yra daugiau, tai aš nesiginčiuosi, nemačiau tiesą sakant, kaip tas tyrimas buvo atliekamas, kaip ten tiksliai klausė, žinot, čia tokių visokių įdomių būna klausimų, ypatingai, kai su politiniam partijom būna susiję. Tai gerai, kad žmonės skiepėjasi, man atrodo, nesvarbu, kokią politinę partiją palaiko, nes imunitetas partiškumo, politiškumo nežino. Nebent, pavyzdžiui, ponas Uspaskichas, ten vandenį ragino gydytis. Ai, nu tai čia jau kas kita yra. Čia iš tikrųjų yra, nu, kaip pasakyti, tikrai prasilenkimas su mokslu, su žiniom ir žmonės, kurie nėra medikai, jie prišneka daug visokių dalykų. Ir gal visuomeniai tik tai toks paraginimas būtų vis tik tai klausytis, ką kalba medikai, o politikai ir visi kiti žmonės, na, jie turi teisę turėti savo nuomonę, kažkokius įsitikinimus. Bet jeigu mes einam gydytis, tai turbūt pas Uspaskichą neinam gydytis. Nu, lygiai kaip jeigu reikia kažką tai sužinot apie inžineriją, jūs neteisit pas mane, nes nieko aš jums gudraus ir nepasakysiu, tai nėra mano kompetencijos rytis, tai mes kitą kartą gal bereikalą sureikšminam žmonės, kurie nėra medikai, turi kažkokių idėjų, kurios gal su mokslu prasilenkia, gal mažiau jiems tiesiog dėmesio reik duoti ir kalbint žmonės, kurie gali apie tai pasakyti dalykiškai. Šiandien atsidaro barai ir vis įstaigos maitinimo jūsų asmenį nuomonę, nes kaip supratome, adaptavo jūsų siūlymą, bet ten visokių nuomonių yra, kad jis galbūt prigriežtas, o galbūt iš vis nereikia, kokia būtų jūsų nuomonė?
Na, čia du gal tokie niuansai. Pirmiausiai, tai dėl pačios pandemijos valdymo principo. Čia dabar mes į tokią paradoksalią situaciją įeinam, kai atvejų skaičius mažėjo, buvo taip griežtai užsispyrus sakoma, kad negalima lauksim ten 200. Dabar, kai atvejų skaičius auga, sakoma, viskas gerai, viską paleidžiam. Tai man tiesiog kai kur logikos pritrūksta, o bendrai, tai ypatingai, jeigu kalbam apie aptarnavimą lauke, tai žmonės ir šiaip vaikšto, nu, bendrauja, būna. Tai tikrai aš būčiau kategoriškai prieš visokius naktinių klubų ar panašių dalykų atidarimus, kur tikrai yra neįmanoma sukontroliuoti lauke, prie staliukų, net ir viduj. Sutvarkius tikrai, kad žmonės laikytųsi atstumų, kad nebūtų daug žmonių, aš čia nematau kažkokios labai didelės problemos. Ar reikėtų riboti laiką ten labai griežtai kontroliuoti staliukų? Alkoholio laiką prekybos būtų verta ribot, nes tą darė ne viena Skandinavijos valstybė, kad žmonės neužsišvestų ten ilgai, nes išgėrus viskas pradeda trupučiuką paprasčiau gyvenime atrodyti, tai dėl to žmonės matyti ten naina ir atsipalaiduoja, tai va čia gal būtų prasmė, o jeigu nebus naktį prekiaujama alkoholiniais gėrimais, žmonės iš tikrųjų ten nelabai ir būna tada. Ar eisite stotis dėl antikūnų? Taip, eisiu. Na, kodėl tą prasmingą daryti? Na, šiuo atveju tai tiesiog dėl įdomumo. Įdomu, kaip sureagavo imuninė sistema, kiek aš turiu antikūnų. Aišku, tas yra ir tai yra tam, ir tam tikra informacija galbūt dėl saugojimosi, dėl asmeninio elgesio. Ir šiaip sakau, įdomu tiesiog pasižiūrėti, kaip mano imuninė sistema sureagavo į vakciną. Nesijaudinat, kad neturite? Ne, o ką čia prisijaudinsi? Juk tas nieko nepakeis, gali čia jaudintis, gali ne. Tikiuos, kad bus antikūnių. Ačiū.